Sveiki vaikai. Šiandien aš jums paskaitysiu Janoš knygelę Panama labai graži. Panama labai graži. Kaip tigriukas ir meškiukas keliavo į Panamą. Gyveno kartą paupy meškiukas ir tigriukas. Ten prie didžiulio medžio, kurį dangų kyla dūmai. Ir valtį jie du turėjo. Gyveno mažoje jaukioje trobelėje su kaminu. Kaip mums gera, sakydavo tigriukas, turime visą, ko tik širdis trokšta. Ir nieko nesibijome. Mesgi tikri stipruoliai. Tiesa, meški? Taip, pritardavo ją meškiukas, aš stiprus kaip meška, o tu stiprus kaip tigras. Ko daugiau norėti? Kiekvieną dieną meškiukas eidavo meškerioti, o tigriukas grybauti į mišką. Valgyti visuomet taisydavo meškiukas, jis buvo geras virėjas. Jums žuvies su druska ir pipirais, ponas tigre, o gal su citrina ir svogūnais? Su viskuo, sakydavo tigriukas. Be to, didžiausia porcija. Paskui juodu užkrimsdavo troškintų grybų, o desertui užsigardžiuodavo miško uogų kompotu ir medumi. Išties gražiai juodu gyveno toje mažoje jaukioje trobelėje prie upės. Bet vieną dieną pro šalį plaukė kažkokia dėžė. Meškiukas ištraukė tą dėžę iš vandens, apuostė, ir tarė, o, bananai. Dėžė iš tiesų kvepėjo bananais. O kas ant jos užrašyta? Panama, perskaitė meškiukas. Dėžė atkeliavo iš Panamos, o Panama kvepia bananais. Ak, Panama, tai mano svajonių šalis, nutarė meškiukas. Jis tekinas parbėgo namo, ir iki išnaktų pasakojo tigriukui apie Panamą. Panamoje, sakė meškiukas, viskas daug gražiau, žinok. Juk Panama visa visutėlė kvepia bananais. Panama tai mūsų svajonių šalis, tigre. Rytoj pat mums reikia traukti į Panamą. O kaip tu manai, tigre? Rytoj pat, sutiko tigriukas. Juk bijoti mums nėra ko, meški. Bet ir mano tigrinė antis keliaus drauge. Kita rytą jie atsikėlė gerokai anksčiau nei visuomet. Kai nežinai kelio, pareiškė meškiukas, pirmiausia reikia rodyklės. Tad iš dėžės jis padirbo rodyklę. Reikia pasiimti ir meškerę, nutarė meškiukas. Nes kas turi meškerę, turės ir žuvies. O kas turės žuvies, tas į akis badui nežiūrės. O kam badas nebaisus, pridūrė tigriukas, tam visai nėra ko bijoti. Tiesa, meški. Tigriukas pasiėmė dar ir raudoną į puodą. Kad galėtų man kasdien ką nors skanaus išvirti, meški, aš taip mėgstu, ką tu pataisai. Meškiukas nusičiupo juodąją skrybelę ir bičiuliai leidosi į kelią pagal rodyklę, ta kryptimi palei upę. Ei, meškiuk, tigriuk, žiūrėkit. Butelis su laišku plaukia upe. Gal tame laiške slapta žinia apie jūrų plėšikų lobį? Nespėjot, jau praplaukė. Labas, pelė, pasisveikino meškiukas. Mes keliaujam į Panamą. Panama – mūsų svajonių šalis. Ten viskas kitaip, daug labiau. Labiau nei mūsiškėme pelių urve, paklausė pelė. Negali būti. Ak, ką tos pelės išmano apie Panamą? Nieko, nieko ir dar kartą nieko. Paskui jie pamatė senį lapiną, kuris kaip tik ruošėsi švęsti savo gimtadienį su žasimi,
Kur čia kelias į Panamą? Paklausė meškiukas. Į kairę, nesukdamas galvos, atsakė lapinas, mat nenorėjo ilgiau trukdytis. Bet jiems reikėjo ne į kairę, geriau ne nebūtų klausę. Paskui sutiko karvę. Kur kelias į Panamą? Pasiteiravo meškiukas. Į kairę, atsakė karvė. Dešinėje gyvena valstietis, o kur gyvena valstietis, ten negali būti Panama. Ir vėl ne ten. Kurgi nukeliausi visą laiką, sukdamas kairėn? Teisingai, kaip tik ten, iš kur išėjai. O čia dar ėmė lyti. Lašai pabiro iš dangaus ir biro, ir biro, ir biro. Kad nors tigrinė antis neperšlaptų, nerimavo tigriukas, daugiau aš nieko nebijau. Kurgi jūsų gražusis lietsargis, meškiuk ir tigriuk, kabo namuose prie durų, taigi, taigi. Vakare meškiukas iš dviejų skardos statinių padarė būdelę nuo lietaus. Jie susikūrė laužą ir ėmė šildytis. Kaip gera, tarė tigriukas, kai turi draugą, kuris surenčia būdelę nuo lietaus, nieko gali nebijoti. Kai lietus liovėsi, bičiuliai patraukė toliau. Paskui jie išalko ir meškiukas tarė. Aš turiu meškerę, eisiu gaudyti žuvies. Palaukė po didžiuoju medžiu, tigre, ir ugnelę jau gali sukurti, kepsim žuvį. Bet upės čia nebuvo, o kur nėra upės, nerasi ir žuvies. O kur nėra žuvies, negelbės nė meškerė. Gerai, kad tigriukas nors grybų rado, antrai būtų badu mirę. Kai turi draugą, kuris moka grybauti, pasakė meškiukas, nieko gali nebijoti, tiesa, tigre. Netrukus jie sutiko du žmonės, kiškį ir ežį, kurie gabeno į namus savo derlių. Užeikite pas mus, pakvietė šiedu, galėsite pernakvoti, mes visuomet džiaugiamės svečiais, jie vis papasakoja ką nors naują. Meškiukas ir tigriukas įsitaisė ant jaukios sofos. Tokia sofa geriausias dalykas pasaulyje, nusprendė tigriukas. Panamoje mes irgi nusipirksime tokią sofą. Tuomet tikrai turėsime visą, ko širdis geidžia, ar ne? Taip, pritarė jam meškiukas. O paskui meškiukas visą vakarą pasakojo šeimininkams apie Panamą. Panama, kalbėjo jis, tai mūsų svajonių šalis, nes Panama visa visutėlė kvepia bananais. Ar ne tigrė? O mes nebuvome niekur nuėję toliau, tik iki lauko galo, pasakė kiškis. Tas laukas ligi šioli ir buvo mūsų svajonių šalis, nes ten auga javai, kuriais mes mintame. Bet nuo šios dienos mūsų svajonių šalis bus Panama. O Panama labai graži, ar ne, ežiuk? Meškiukui ir tigriukui buvo leista miegoti ant gražiosios sofos. Tą naktį visi keturi sapnavo Panamą. Kartą bičiuliai sutiko varną. Paukščiai nekvaili, tarė meškiukas, ir paklausė varną kelio. Kokio kelio, pasiteiravo varna, kelių yra galybė. Į mūsų svajonių šalį, pasakė meškiukas, ten viskas kitaip, daug gražiau, daug labiau. Tokią šalį galiu jums parodyti, pasakė varna. Paukščiai viską žino, skriskite man iš paskos, plast paplast. Ir ji užplasnojo ant žemiausios didžiulio medžio šakos. Paskui dar aukščiau, dar aukščiau. Bičiuliai nemokėjo skraidyti, vien laipioti. Tik nepaleisk manęs, meški, riktelėjo tigriukas. Tigrinė antis ratą išsisuks. Štai, pareiškė varna, čia. Ir ji mostelėjo sparnu, rodydama aplink. O, sušuko tigriukas,
Kaip čia gražu, ar ne meški? Per visą gyvenimą nieko gražesnio nesuregėjęs, tarė meškis. Bet tai, ką jie išvydo, buvo nekas kita, kaip tas kraštas ir ta upė, kur jų visą laiką gyventa. Toliau tarp medžių mažas namelis. Tik niekuomet bičiuliai nebuvo matę šito krašto iš viršaus. Ak, štai kur toji Panama, džiugavo tigriukas. Eikš, traukiam toliau, prie upės. Pastatysime nedidelį jaukų namelį su kaminu. Mums nėra ko bijoti, meški. Jie įsiropštė iš medžio ir netrukus priėjo upę. Kurgi liko jūsų valtis, meškiuk ir tigriuk? Plūduriuoja savo upėje prie mažos trobelės. Klausyk, paieškok lentų ir medgalių, paprašė meškiukas, ir padarė jis plaustą. Kaip gerai, pamanė savo tigriukas, kai turi draugą, kuris moka padirbti plaustą. Nieko gali nebijoti. Jie nuvilko plaustą į upę ir nusiyrė į kitą krantą. Atsargiai, meški, sušuko tigriukas, kad tigrinė antis neapvirstų, juk ji nemoka gerai plaukti. Kitame krante jie patraukė paupiu ir meškiukas tarė. Gali ramiai žingsniuoti man iš paskos, aš žinau kelią. Tada mums niekas nebaisu, pasakė tigriukas. Ir jie ėjo, kol priėjo tiltelį. Ta tiltelį kadaise buvo sukalęs pats meškiukas. Matiedu dabar buvo jau visai prie pat krūmokšnių, už kurių slėpėsi jų trobelė. Bet bičiuliai tiltelio nepažino, nes per tą laiką upė jį buvo apardžiusi. Reikia pataisyti tiltą, nusprendė tigriukas. Tu kilstelėk lentą iš apačios, o aš spustelėsiu ją iš viršaus. Tik žiūrėk, kad tigrinė antis į vandenį nenuriedėtų. Ei, meškiuk, tigriuk, štai ir vėl upė plaukia butelis su laišku. Gal tame laiške slapta žinia? Argi jums niekiek nerūpi tikrų plėšikų lobį viduržemio jūroje? Nespėjot, jau praplaukė butelis. Kitame krante bičiuliai rado rodyklę. Ji gulėjo nuvirtusi žolėn. Ką ten pamatėjai, tigrė? Kur? Va čia, rodyklė. O kas ant jos parašyta? Nieko, juk aš nemoku skaityti. Paragvajus. Ne. Panosi. Ne. Kvaišatu. Panama. Panama. Tigrė, mes Panamoje. Savo svajonių šaly, valio, eikš, pašoksim iš džiaugsmo. Ir jie leidosi šokti į vieną pusę ir į kitą pusę ir suktis rateliu. O tu ar jau žinai, kas tai per rodyklė? Ką, žinoma. Priėję dar galiuką, draugai pamatė apleistą trobą su kaminu. Ak, tigrė, sušuko meškiukas, sakyk, ką regi mūsų žvalgios akys. Troba meškė, nuostabiai stebuklingai gražią trobą, su kaminu. Gražiausia pasaulyje troba. Meškė, juk mes galėtume joje gyventi? Kaip čia tylu ir jauku, tigrė, šūkčiojo meškiukas, tik paklausyk. Nuo vėjo ir lietaus jų sena troba buvo šiek tiek apšepusi. Užtat bičiuliai jos ir nepažino. Medžiai ir krūmai buvo užaugę didesni, viskas tarsi padidėja. Čia viskas daug gražiau, meški, aikčiojo triukas. Kokia nuostabi stebuklingai graži toji Panama, ar ne? Jie ėmėsi tvarkyti trobą. Meškiukas uždengė stogą ir sumeistravo stalą, dvi kėdės ir dvi lovas. Man pirmiausia reikia supamojo krėslo, pareiškė tigriukas, nes kaip kitaip aš supsiuos. Ir jis pasidirbo supamąjį krėslą. Paskui jiedu prisodino sodą visokių augalų ir netrukus čia pasidarė taip gražu, kaip ir seniau. Meškiukas eidavo meškerioti, o tigriukas grybauti. Dabar čia buvo dar gražiau,
nes bičiuliai nusipirko pliušinę sofą minkštą minkštutėlę. Jiems atrodė, kad nėra pasaulyje gražesnės vietos už trobelę tarp krūmokšnių. Ak, tigrė, kasdien kartodavo meškiukas, kaip gerai, kad mes suradome panamą. Tiesa? Taip, pritardavo tigriukas, suradome savo svajonių šalį. Niekada, niekada mes iš čia niekur neisim. Tu manai, kad jiems iš viso nereikėjo keltis iš namų? Tu manai, kad jie be reikalo keliavo visą tą tolimą kelią? O ne, juk tuomet nebūtų sutikę nei lapino, nei varnos, nebūtų susipažinę su kiškiu ir ežiu ir niekada nebūtų sužinoję, kokia jauki yra graži minkšta pliušinė sofa. Tai štai tokia istorija apie du draugus ir jų kelionę. Ačiū, mylėjai, kad klausėtės. Iki kitų susitikimų.